Tai va, buvau pasakęs savo mesedžio, o dabar va, pasakysiu savo vaprosus. A tai jūs vadinat gyvenimu? A tai jūs vadinat gyvenimu? Tu atsikeli ryte, blядь. Chujarini kažkokį jebaną darbą, kurio tu, blядь, blядь, tau nuo to darbo. Ir po to, blядь, važinėjai 5 minutės kartingu. O, blядь, kai žaibys, arba nueini pasižiūrėti Džeimso Bondo naujo filmo, kad žinotum ir turėtum ką paplevėt su draugais. Čia gyvenimas? Va, vygis tai gyvena, bybį dieną, visą dieną, pauvai, kad kambariukė. Galiu apeiti visą pasaulį, bet vpalu, žinai, vpalu, blядь. Nes ką ten pamatysiu? Nu, įsivaizduok, išeisiu aš dabar į visą pasaulį apeisiu. Nu, vis tiek namo grįšiu. Nu, tai aš sakau, nahu čia napregivotsa ir nahu eit aplink tą pasaulį. Tai va, tikras gyvenimas, kaip sakė kadaise gimęs Steve'as Jobsas, tu va žiūrėk, aš te pamokysiu, kaip reikia, blėt, gyvent, nahu. Atsikeli ryte, pažiūri į veidrodį, aš tai žiūriu į šitą, į savo atvaizdą kompe, ane? Tai čia kaip irgi veidrodis skaitosi, dar vidiką įrašau. Ir sakai, jeigu aš šiandien numirsiu, ar aš darysiu šitą šūdą? Ir jeigu atsakymas ne, tiesiog nedarai, blėt, ir viskas. Nes visi, kas dirba, ane, visi, kas dirba, visi, absoliučiai visi, kas dirba, jį ilgalaikį perspektyvą gyvena. O kažkada aš ten ant to uždirbsiu, kažkada ten ant to uždirbsiu, kažkada ten šeima, kažkada ten vaikai, kažkada ten bibys, nudžius, blėt, ane. Agi ne taip gyvena visi, kas dirba. Ilgalaikiai perspektyvų gyvena. O jeigu tu gyveni vieną dieną, tai nahu tau dirbt. Tu, blėt, 2,20 ant cigariukų susirai, supalinai, kitą dieną vėl ieškai. Va toks vat į prikolas. Tai tikrą gyvenimą gyvenu aš. Nors ir kambariukai, man patinka kambariukai pasėdėti, nes lauke daug naprego, žinai, ten visokie duchai vaikšto, blėt, tam lauke, nahu. Eina žmogus, pažįstu, blėt, nuo mokyklos laikų, kurio nesisveikina, jie sunku labas pasakyti. Ir praeina taip lyg nepažinotų, žinai. Nu tai eikit nahu, kurva, blėt, dalbajobai, eikit dirbt, blėt. Supranti? Nu, ne hate speech'as, bet biški nepatenkint speech'as. Tai va, žinai. Tai karoče, kaip reikia gyvent? Vat jeigu tu atsikeli, tau palu kažkurai, nu tai tu, blėt, ir neik. Geriausiai yra, kai tavo mintis sutampa su tavo gyvenimu, bet pas retą, kurį žmogų taip yra, eiktų, kad idealiai gyventų nu 1%, o kiti tai ten nerčiasi, lipa per galvas, blėt, visai ten chujarina, blėt. Stato tos namus, nahu, kuriuose patys negyvena, kaip toj dainoj Leningrado. Stroja lazankytis, akim bosam, samas talsas, chujams nosam. Arba eina kariauja, blėt, už šalį, kurioje po to nebegyvena, blėt. Kaip vienas kareivis sako, za što ja vojvol, vot za što, za chujniu, blėt, vot za što. Tai jūs gyvenat, tikrai gyvenat, eik to, blėt, nesvaik, nahu, gyventojai, jebani, blėt. Ne hate speech'as, bet nepatenkint speech'as. Man tai pochui, kaip kas ten gyvena. Man dar geriau, kai kažkoks tai vat čuvakas. Nesakysiu vergas gi, blėt, darbuotojas, reik sakyt, šiais laikais ne vergas, žinai. Man kebabą už eurą 5 atveža, blėt, už eurą 7. Man zaibys, man eit nereikia, sutaupau laiko. Neturėčiau eurą 7, nueičiau, pasimčiau, o tai bėda, blėt. Tiesiog taupau savo laiką, kad galėčiau daugiau vidikų prikept. Tai va, jūs gyvenat. Tikrai jūs gyvenat. Esmė, kad jūs esat mižniai, blėt, supranti? Jūs bijat iš darbo išeit, jūs bijat į mokyklą neit, jūs bijat bybį dėt ant gyvenimo, vat ką jūs bijat. Jūs blėt, visais keliais ten, blėt, tobulybės kažkokios, tai jie kačialinasi, čuvakas, ne sportsmenas, ne atletas, bet vis tiek skaičiuojat. Žmogus kojų neturi ten, blėt, kačialinasi, ten pizda nori rodyti, blėt. Arba žmogus, sako, va, milijonus uždirba, rankų kojų neturi. O kaip tu šikna nusivalai milijonus uždirbamas? Turbūt tarnaitė samdai, kur liežuviu nuvalo. Nikvojevič, jais pyčias, blėt. Tai va, karoče, va tokie va reikal, tai jūs gyvenat. Jūs tai, blėt, gyvenat, o aš tai ne, ne. Aš tai negyvenu. Kuruoju. Žmogus visą mėnesį dirba, nieko nusipirkt negali, blėt. Eik tu, blėt, nesvaik, nahu, tai kas čia per darbas, blėt?
Kas per darbas, kur tu turi visą mėnesį taupyti, kad kažką nusipirkti? Aš tai važiuoju, blėt, po telefonus, na, nusipirku, man nepatiko, na, telefonai konteinerį. A tu taip gali dirbdamas? Negali, na, nes tu, blėt, dirbi už pinigus. O tai, vlip, na, kaip sakant, ačkarik, ne ačkarik, žinai. Už pinigus dirbti yra šūdas, na. O toks vat ir verdiktas šito klausimo, kaip sakant, vaproso, gilaus filosofinio vaproso. Kodėl tu dirbi? Ai, valgyt noriu. Nu tai, blėt, nueik į parduotuvę ir pavalgyk, blėt. Tai kavinę nueik, blėt, taigi dirbi, blėt, kame problemus. Dirba, blėt, 10 valandų, kad 5 minutės kartingų pasivažinėt. Eik, tu, blėt, klaunas, nachai. Arba dirba tam, kad nueit kino teatre filmą pažiūrėt. Eik tu, eik, į pirat bajų geriau, blėt. Tai rūkydamas žiūrėsi, nes ten parūkyti negalima kino teatre. Dėl to aš į kiną ir neinu. O dėl to. A dar ta pispasi reikia. Eik tu, blėt, su tais pispasiais, blėt. Kurva, fruktų šalys jūs esat, na, aš atvičiai. Į mane šiandien dėmesio nieks nekreipia, bet kai aš padoknu atkreipsit, gal susitvarkysit, mes įdirbti. Burškarypą pastatė, avygė nepakaitė, Vygis pinigų neturi, burškarypą lūžė. Bet užtat Vygis gali į televizijos bokštą nuėti, biški vaizdas žemesnis, bet arčiau namų ir savo namus galiu pamatyti. Eik, tu geras prikolas. Tai va, jūs gyvena, visi taip gyvena, blėt, pizda, jie, oi, blėt, padirbau, važiuoju, žinai, pažvejosiu ten, rybką pagausiu, blėt, paleisiu, na, vėliau nevalgiu rybkus, blėt. Važiuosiu ten, baidarėm paplaukiusiu, važiuosiu ten, blėt, į Turkiją, į Dubajų, blėt, o, pamatysiu pasaulyje, pizda, kaip gyvenu, pizda, blėt. Nu, gyveni. O gal nori aferisto kursus nusipirkti, verslas nuo nulio parduoda, blėt, rimtai. Taigi, blėt, kursai verslas nuo nulio, blėt, aferisto kursai. Piso protą man ten kažką pats į kalėjimą atsisėdė. Duhas, blėt. Nu, nenori sakyt, kad vien duhai sėdė, bet verslas nuo nulio. Tu, blėt, pinigų viliotojas. A boba bent suviliojai su tais pinigais, kuriuos išviliojai. Tai va, žinai, jūs gyvenat. Jūs tai tikrai gyvena. Ką paklausai, visi nedavolni. SSR geriau buvo, blėt. Ten Žakas Fresko kažką pizdanul, blėt, gerai būtų. Tai visą laiką yra blogai, vat, suprant. Per žinias, ta paskerdė, tas pabėgo, ta pašovė, ta mašina nupizino, blėt. Grūzas eina per Facebooką, grūzas ten visi, o, blėt, šuniuką pamėčiau, kačiuką pamėčiau, blėt. Patiekit mano vaikui, blėt, amputuot kojas reikia, blėt, kaip jis bėgios krosą, blėt, kai užsirašė į maratoną, ai, blėt, na. Suka, blėt, va tokys, va, į prikolas, pacanai, va tokys į vaprosą, jūs tai, blėt, gyvenat. Aš tai egzistuoju, blėt, čia va kambariukė. Oi, blėt, aš geriau egzistuosiu kambariukį, negu eisiu kažkokiam načiainikui ten, blėt, pinigus kram. Pašol, nachu, už savo tos pinigus. Aš va, vidasiką padarau, man donatį, nachu, 100 eurų ateina. O, blėt, nieks nežino, kiek Vygis pinigų turi, niekas gi, nu, bau ten biškį atskleidęs, bet taigi ten su Photoshop. Nerukyčiau gi kansarui. Jeigu būtų be Photoshop'o, nu tai va, blėt. Tai ką, gyvenat? Nu tai gyvenkit, blėt.